Eteris už 5 minučių, mes pradedam. Įleiskite. 5, 4, 3, 2, 1, važiuojam! Labai malonu jūs čia matyti. Tiesiog neįtikėtina jūs čia matyti. Ministerija, pasitikime dar kartą. Labai malonu, kad toks sutikimas šiltas. Gal mes jums iškart alaus atsidarysim. Kad jaustumėtės kaip namie. Net nežinau, ko jūsų paklaus. Gal iš karto kaip kelionė, kaip skrydis, visgi tolimas kelias? Nieko. Įpratau skraidyti jau per savo gyvenimą. Tai tiesiog, pramiegojau, paklausiau muzikos, paskaičiau, alaus išgėriau. Lėktuve. Tai va, labai džiaugiuosi, būdamas čia su jumis. Seniai čia buvau. Ne pirmą kartą? Yra tekę aplink. Tai man vienodai, taip labai panašios jūs visi. Kaip jūsų šeima gyvena? Taip kaip visi. Kaip žmona, kaip vaikai. Gaila, kad jie čia negalėjo irgi atvykti su jumis šiandieną. Taip, aš palikau, jie ten turi reikalus alum. Alum ten aš, kadangi mėgstu alų, tai jie ten prižiūri. Šiaip nieko, vaikai auga, žmona sensta, o aš keliauju. Keliaujate, taip aišku, tai jau taip, kai jau įkopėte, jau nežinau, maždaug pusę amžiaus turbūt jau esate gražų. Jau gyvenęs. Visgi nusprendėte keliauti. Tai taip, kaip žinot, tai jau yra, kad į senatvę pradedi keliauti, aš jau viską turiu. Galiu sau leisti pakeliauti. Apie tą temą einat. Kaip jums ten darbe? Ar viskas gerai? Kaip santykiai su vyresnybe darbo? Ar gerai sutarėte, ar nėra jokių konfliktų, kokių nors? Na, dėl alaus būna kartais. Suprantama, Vyksta, bet aš kai toks darbas, tai aišku, atsakingas toks darbas, tai žinoma, kad su alum, aišku, nelabai pajuokausi darbo vietoje. Pyksta, bet aš dažniausiai taip kažkaip, taip sugebu. Atsiprašau, turime klausimą iš žiūrovų. Sveiki, žurnalas Aplinkosauga. Malonu. Ką jūs kaip savo srities specialistas pasakytumėt apie elektrinės Ignalinos uždarimą? Pasakyčiau, kad tai nebuvo gera mintis. Mano nuomonė, tai galėjo įvykti šiek tiek vėliau, nes tai ypač šiuo metu, kai tokia ekonominė krizė ir tas uždarimas, daug darbo vietų prarastų. Aplinkosaugai tai gerai, bet žmonėms tai blogai. Tai susikerta interesai. Ar atsakė jūsų klausimą? Taip. Yra dar klausimų, prašome. Labą dieną, penktadienės gandai ir pasakai. Ar tiesa, kad jūs savo tėvą uždarėte į senelių prieglaudą? Mano komentaro nereikia, atsiprašau, turime dar iš žurnalo. Ar tiesa, kad jūs turite moterį? Ar tiesa, kad jūs turite moterį? Taip, kaip jau minėjau, turiu žmoną, kuri sensta, tai galima ją įvardinti. Tai dar yra klausimas iš galo, tenai, man atrodo, valstiečių žinios, prašome. Čia klausimas, ar jau ragavot lietuviškų spurgų ir kokias patiko?
žadėjo man duoti paragauti, bet vat nieko dar neteko štai tik spurgas. O, spurgas! Tai iš karto ir atsakysiu į galvą. Spurgiškos. Ar tiesiog taip nebėga seilė, taip nepagalvojus apie spurgas. Aš mėgstu salumę užsisuoti. Ir tada... Ir dar turime vieną klausimą iš žiūrovų. Norėjau paklausti, kaip sugyvenate su savo religingu kaimynu. Žinot, tas, prašau, nežinau kaip čia jį pavadinti. Nutošiu, Flandersas, ne? Mes norime padėkoti mūsų svečiui ir mes norime jūsų paprašyti tik išleisti tą legendinį nusivylimo ir nepasitenkinimo trumpą garselį. Čia...